Sveiki visi, čia dar vienas 7bet Lietkabelio podcastas, grįžtam į šitą mūsų studijytę ir šiandien svečiuose turim dar vieną pašnekovą, vienas, sakyčiau, geriausių žmonių Lietuvoje, Gabrielius Gabas Maldūnas, labas. Ar gerai pristačiau? Nu, labai, labai gerai, man patiko. Nu, šiaip man atrodo, toks labai geras esi žmogus, labai nuoširdus, doras, ar pritari? Pritariu, aišku, visą laiką pagirimai patinka, tai negali nepritart. Kaip laikais? Gerai, gerai. Po to lango, po palsėje, pasikrovė nuos energijos, viskas gerai, tai kaip simėlė darbas. Tai nuo šito, man atrodo, reikia pradėti nuo to lango, tai sveikinimai tau debiutavus Lietuvos rinktiniai, koks tas jausmelis? Jo, jausmas tikrai labai, labai nuostabus, puikus, gal kažkiek ir nesitikėjau šį kartą būt pakviesas į tą rinktinę, jau vis tiek karjera eina į tą antrą pusę labiau, dažniau kviečia jaunesnių žaidėjus, bet tikrai nustebino treneriai, kad pakvietė, pasitikėjo manim, tai palankiai susiklostė aplinkybės ir džiaugiuosi, kad pavyko debiutuoti ir gan neblogai pavyko, sakyčiau. Aš galvoju, turbūt vienas vyriausių debiutantų esi rinktinės istorijai. Jo, mes dabar kaip buvom irgi su stovyknu, lange su rinktinės žaidėjais, irgi kalbėjom, kad čia galėtų būti vyriausias. Tai Kuzminskas sakė, kad Milaknis irgi, man atrodo, 29 debiutavo. Tai priejom prie Milaknio, kad toks debiutantas buvo vėlyvas, tai va ir aš yra. Gal kas nors atkapstys, koks nors Giedrius Šlikas gal atrodo. Nu, aš Šliko reiktų. Jo, klausyk, buvo čia ir straipsnis su gražia antrašte, kad ten nuo karjeros pabaigos iki to žaidimo rinktinį. Galvoji dar, kad gausiai išbėgt su rinktinės apranga? Nu, kiekvienais metais vis tas galvojimas ir viltis blėso, bet va, vis tik pavyko dar. Jo, taip kažkaip netikėtai galvojau, gal ankstesniais metais irgi. Tinkai Kėdainius sutarčiau, Panevėžį pradžioje žaidžiau. Tai irgi žaidžiau gana neblogai, normaliai, bet treneriai tiesiog nepakvietė. Tai vis kiekvienais metais blėso ta viltis, bet va. Atkaklus darbas vis tik padėjo ir pasiekiau. Nu, geras pavyzdys turbūt, kad niekad nevėlu. Ne? Jo, manau tikrai dar jo, iki 30-mečio pavyko bent jau. Nu, bet rinktiniai ten irgi daug pažįstamų, man atrodo, nesunku to turėjo būti. Jo, šiaip to rūbinė viskas buvo gerai. Aš žaidžiau komandai kartu su Margeriu, su Kristupu Žemaičiu. O prieš visus kitus yra tekęs susidurti aikštelėj, tai tikrai nebuvo jokio jaudulio toj rūbiniai, viską visi gerai priėmė ir tikrai buvo puikia atmosfera. Ai, nors su Mantu Rupštavičiam, aišku. O taip, kaip tavo jo debiutas irgi? Jo, tai irgi labai puikiai debiutavo. Mes kartu ir važiavom tada po KMT taurės, kartu iš Panevėžio į Klaipėdą važiavome tą stovyklą. Paskui po rungtynių kartu grįžom ir kartu tada į Vilnių oro uostą važiavom. Tai daug laiko praleidom kartu, pasišnekėjom viską, tai jam irgi viskas labai patiko. Ir man patiko, kaip jis žaidė prieš Vengriją ypač, užtikrintai viskas gerai. Ir treniruotėse gerai atrodė, stengiasi, tai... Ir irgi taip, žinai, ir pačiam Panevėžiui smagu, du vietiniai žaidėjai, žinai, du panevėžiečiai. Tai tas irgi labai, labai džiugu, kad du panevėžiečiai buvo rinktiniai, tai manau... Gal net nėra tai buvo. Tai nu Lukauskas turbūt, nu Lukauskas paskutinis turbūt buvo, aš Panevėžio, ar dar kažkas buvo? Manau, kad jo, kad lyg ir dabar taip... Nu taip štai, aš nesugalvoju, bet jo, tai Lukauskas tikrai buvo rinktinėj, bet kad du panevėžiečiai vienu metu, tai abejoja. Jo, tai žaidėt su vengrais, prieš golą mano teko pažaist. Jo, prieš golą. Koks jausmas. Taip vidurį sezoną, žinai, kartu. Keista, jo, nes mes tada ir viešbutį Klaipėdai gyvenom, tam pačiam viešbutį, tai valgydavom realiai kartu, nes abi komandos vienu metu valgydavo, tai taip keista, atrodo, tai komandos draugas, bet dabar negali taip labai atsiplaidavęs būti ir bendrauti taip laisvai, nes vis tiek priešininkas, tai keistas jausmas buvo, bet nieko. Ir apie dar vieną tą match-upą Mikro Dvikovo, labai įdomu paklausti apie... Viktoro. Taip, Dambanijamą. Jo, tai
Nieko, ruošėmės tą dvikovai labai kažko specialaus, nesiruošėm su treneriais, kad čia, oi, būtinai reikia Viktorą uždengti, čia kaip jį, kaip jį uždengti. Ar Viktorą ir vadina, tai taip? Jo, šiaip ten rodėsi Viktorą, uždengtis Viktoras, nu tai čia, čia tai, bet, bet jo, tai kažkaip kažkokio labai specialaus nebuvo to plano, bet... Rungtynių pradžioje mes su ketvirtais numeriais įdengėm iš jūs, ten Benčius ir Kuzminskas prie jau stovėjo, bet paskui pabandėm su manim ir visai irgi neblogai gavos. Ten išmušinėjau tos kamuolius, bandžiau jį fiziškai paimti, nes jis tiek dar jaunas, kiek jam 18-19 metų. Tai tos fizinės masės jam gal tiek kažkiek trūksta, tai stengiuosi tiesiog jį fiziškai paimti. Tai kažkiek pavyko, bet rungtynių galėjo vis tiek jis savo tuo vikrumu, ne plastiškumu sugebėjo parodyti, ko yra vertas. Net dažnai turbūt būni žemesnis už kažką irgi aikštelėje. Ne, jo, žemesnių tenka būti. Bet kad skirtumas bet, toks nemažas. Jo, kad per visą galvą, nes pakėliau galvą, žiūrėjus. Buvo gerai ta nuotrauka, Kuzminskas, kur stovi šalia. Jo, Kuzminskas irgi, Kuzminsko panašau saugą esam, tai irgi panašiai, kad visa galva skiriasi, tai tikrai labai, labai keista, su tokiais aukštais žydėjais, net nežinau, gal nėra tekęs susidurti. Tai va. Jo, nu žodžiu, iš rinktinės įspūdžiai geri, jo. Prieš rinktinę irgi buvo smagių įspūdžių, savaitgalis. Jo, savaitgalis, kamatai, jo, buvo geras, gal tikėjomės irgi, prieš Žalgirį pusnalį pasirodėm, normaliai, kaip sakant, tikrai, jeigu būtume to, gal tritaškis geriau pataikę, būtume gal ir daugiau intrigos įnešę, gal ir net būtų pavykę nugalėti Žalgirį, bet jo, labai, labai nepakrito mums tritaškį, tai gaila tas, kad neįnešim didesnės kovos Žalgirį, bet svarbu, kad viskas gerai baigėsi, buvo nugalėtas Rytas dėl trečios vietos ir dar vienas medalis, kas Panevėžio klubui tikrai labai labai svarbu ir smagu. Nu ir plus laimėtas tas principinis toks jau dabar nu, mūšis. Jo, su Rytu visada yra principinė dvikova, tai smagu ne tik tai, kad mes laimėjom medalį, bet ir kad privertėm Rytą būt be medalį, tai tokia dvigubą pergalė, kaip sakant. Pirmas toks laimėjimas šio sezono, kai matė bronzą, kaip šiaip kol kas tas sezonas šitas tau gal ir lyginant su ankstesniais tavo metais čia Panevėžy. Jo, tai tas sezonas banguotas, nes pradėjom gal ir visai neblogai, visai tų pergalių buvo pradžiai. Pirmą ratą kelią, man atrodo, antri baigėm, bet paskui laukė tokia dobelė, vėl keli pralaimėjimai išlės sekė, bet tuo metu Eurokape iškovojom pergalės, tai bent jau tas buvo gerai. Tai jo, toks banguotas žaidimas buvo, bet svarbu, kad KMT pasiekėm savo tikslą, Eurocup'e irgi esam arti tikslo, dar kelias pergalės tikrai privestų dar aukščiau prie to tikslo, tai viskas gerai, o LKL'e svarbu, dabar bus svarbu kiekvienas rungtynės, kiekviena pergalė, tai kad kuo gaut geresnę poziciją atkrintamosiuose, tai jo. Tai stengsime toliau dirbti. Nes LKL ten lentelė irgi, Mėsmalė nebloga. Jo, Mėsmalė tikrai, tai manau galim, dar turim net ir vilčių antrą vietą užimti, bet aišku, nereikia atsipalduoti, nes ir galim ir ten per penktą ar šeštą vietą užimti, tai irgi norisi kuo aukščiau, tai kiekvienas rungtynės turi būti 100% susikaupime ir jo. Tai va tiek turbūt apie tas aktualijas, dabar apie tave jau pakapstykim labiau, tai aišku, vienas tų įdomesnių dalykų, tai tavo mokslai Amerikoje, aišku, esi kalbėjęs turbūt kažkiek apie tai, bet gal gali plačiau, ką tu baigėjai, kodėl ten ir kiek tau tas, gal dabar dar neduoda, bet kiek tas tau gali duoti ateityje. Jo, tai Amerikoje baigiau ekonomikos bakalaurą ir... Galbūt tai mane pastumėjo, prie to mane pastumėjo tas, kad mano visa šeima tokia kaip ir ekonomistai, biznieriai, kaip sakant. Jo, nes tėvai turi savo verslą, brolis irgi savo verslą turi, sesė irgi ekonomistė, bankė ilgai dirbus.
Tai jo, tai turbūt aplinka mane tiesiog pastudėjo, kad ir aš tom pačiom pėdom eičiau. Ir vis tiek ekonomika visada bus aktuali. Nebus taip, kad jos neprireiks niekur. Tai dėl to mokiaus ekonomiką vienam iš geresnių JAV universitetų. Nu, va čia tą reikėtų pabrėžti. Vienam iš geresnių, ja. Vienam jo. Iš geriausių gal ne taip galėtų sakyti. Na, ja, ten jie sviruoja, top 10, top 20 visada būna pagal bakalauro studijas. Tai jo, man irgi tas buvo svarbu, kad nueiti į gerą universitetą. Nes jo, nes vis tiek norisi kuo aukščiau. Jo, priklauso tos universitetas tai vadinamai Ivy League, jo? Ivy League, jo, ten kur Harvardas, Princetonas, Yale'as, tokie žinomesni universitetai. Jo, tai kas ta Ivy League yra, taip, jeigu supažindinam? Jo, tai ten yra 8 universitetai, ten jau, nežinau, begalė, jau virš 100 metų tikrai tokie susidarius kaip ir grupė universitetų, kurie turi bendrą viziją, bendrus tikslus, nežinau, ir ugdo tos topinius JAV, nežinau, bankininkus, teisininkus, medicinos irgi specialistus. Tai žodžiu, mokslo žmonės, jo? Jo, tokio moksliukai, kaip sakant, tenai eina, tai va, tai jo. Tai ten, kai išvažiavai, pagrindinis akcentas labiau buvo krepšinis ar mokslai tuo metu? Šiaip buvo, sakyčiau, 50-50, kas per krepšinį gaut gerus mokslus. Mhm. Ten Amerikoje toks yra modelis ir tiek. Ir jo, taigi patekau tą vadinamą moksliukų universitetą, tai tenai jau mokslai, manau, buvo pirmoje vietoje visiems ir mūsų komandoje. Nors mes žaidėm NCAA tam pirmam divizionė, tarp aukščiausių komandų, bet vis tiek treneriai visą laiką akcentuodavo mokslą, jeigu ten būdavo koks egzaminas, sakydavo, gali neiti treniruoti, geriau, jei atsiskaityk to savo, pasimokyk daugiau, visus atsiskaitimus, prezentacijas, egzaminus, visą laiką sureikšmindavo tai treneriai, kad vis tiek krepšinis kažkada baigsis, visą karjerą nezaisti, bet mokslo šaknimis, kaip sakant, misi visą gyvenimą, tai va. Jo, kiek aš esu girdėjęs, kad Amerikoje universitetuose ar aukštuose mokyklose, tiksliai nežinau, nu, aukštesnėse klasėse, taip, nesakykime, nes tu išvažiavai 10 klasėje, jo? 10, jo. Jo, kad turi dar pasirinkti kažkokią sporto šaką. Jo, šiaip čia labai nuo mokyklos priklauso, bet aš mokiausi tokioje mokykloje, kur reikėjo būtinai 3 sportus žaisti. Okay. Jo, nes ten, nu, tokios, bet šiaip daug labai mokyklų Amerikoje. Idėja tokia, kad lavintų ir skirtingus įgūdžius, kurie paskui gali vienai sporto šakai padėti, jo? Jo, kad ne tik vienu keliu eitum, vienu koncentruotumės, bet tokį įvairesnį gyvenimo būdą, nes ir kai sportuoja kitus sportus, kai tos raumenų grupės dirba, ir aš šiek tiek tada, ten, tarkim, esi krepšininkas, bet pažaidė kokį, nežinau, futbolą, ten tenisą, tada tu dar labiau gal pasilgsi to krepšinio, ar dar labiau nori eiti dirbti tenai, tai tas, kad nebūtų pervargimas to vieno sporto. Tai ką tu buvai pasirinkęs? Tai aš žaidžiau futbolą, Ir tenisą, bet dar kitais metais žiūrėjau lakrosą, tokį kanadiečių išrastą sportą. Kas yra lakrosas, kaip jis žaidžiamas? Tai ten žaidžiamas tokio panašiau kaip futbolo aikštėj, tik vartai mažesni, ten maždaug, nežinau, 2 metrai ant metro, ant pusantro gal. Ir ten su lasdom lakstai, toks kaip tinklelis yra, ar lasdos gale, jame yra kamaliukas, jis pasuojas tą kamaliuką su lasdom ir bandai mušti įvartį. Nu, ar panaudoji lakroso įgūdžius krepšinio aikštelėje? Šiaip yra panašumų, net ta visokia jokinga, bet jo. Nes irgi gaunas, kad 6-6 žaidžia, tai krepšinio 5-5. Tokia zoninė gynyba yra panaši, tas kojų judėjimas, šonas, gynėjos savęs, visai turi panašumų į krepšinių juokais, bet jo, tai įmanoma panaudoti, jo. Geras.
Geras. Jo, vat, kalbėjom dar prieš pradėjom filmuoti apie tą etapą, kai buvai baigęs karjerą, bet čia jau esi daug kalbėjęs, gal nesiplėtokim labai, bet aš kiek perbėgau, taip žiūrint tavo tuos metus NCAA, tai iš komandos draugų tuo metiniu, turbūt dabar net nelabai kažkas jau ir žaidžia profesionaliai krepšinį. Jo, iš komandos draugų dabar vienas. Vienas yra, kuris Brazilijoje žaidžia. Okay. Jo, tai jau daugiau Europoje ne. Aš taip žiūrėjau, būtent po tų paskutinių metų kažkas ir jie atvažiavo, ten kažkas į Islandiją, kažkas į Ispaniją. Jo, buvo, kurie pabando ten kelis metus, bet nepavyksta, tai ir tada eina dirbti. Kas ir mano atveju buvo labai panašus atvejis. Aš 2 metus pažaidžiau Ispaniją ir tada tie 3 metai nebuvo tokie sėkmingi, tai nusprendžiau eiti dirbti, bet tada agentas dar privilioja į Kėdainių Nevėžį. Tai. Dar grįši į tą bankų sektorių. Kaip. Nu, gal grįši, gal negrįši, niekad nežinai, bet jo, geriau tada, nes į krepšinį jau vėliau būtų sunku grįžti, tai geriau dabar. Apie Ispaniją, užsiminėjai apie tą laikotarpį ten, žiūrėjau visokius video iš tavo laiko ten ir radau interviu, kur Palencijoje, man atrodo, davėjai. Ir ispaniškai ten sakinėjai viską. Jo, tai aš ispaniškai... Kalbi laisvai, ne? Dabar vis tiek jau senokai, kiek jau 6-7 metai po Ispanijos, tai kažkiek prisimiršta ta kalba, bet manau, susišnekėčiau dabar irgi su Lietkabeliu, kai keliaujam į Ispaniją, tai irgi pasišneku, ten kartais Lukui reikia pagalbas su autobuso vairuotojais, su viešbutį, tai padeda irgi, tai vis dar susišneku, bet jo, aš kai Amerikoje buvau ir mokykloje mokausi ispanų kalbą, nes ten kaip ispaną, ta amerikiečiams reikia tą antrą kalbą pasirinkti, man buvo 3 kalba, tai pasirinkau ispanų ir universitete irgi mokiausi ispanų, nes man su kalbom visai gerai sekas, tai kad pasikelt tą pažymių vidurkį, tai pasirinkau ispanų ir italų irgi. Mokiausi tai. Poliglotas. šiek tiek. Galim ispaniškai pakalbėti, čia irgi šitam podcast'ą. Tu irgi mokė. Nu, aš moku gal porą sakinių. Ja. Ten moku, jo komo manzanas, pavyzdžiui. Valgė obolius. Jo, tai tiek iš Duolingo, tiek iš moku. Jo. Tai va, tai jo, tai... Bet Ispanijoje, kai nuvažiavau, aišku, pirmais metais, ten ką mokaisi mokyklo ar universitete, ta kalba vis tiek kitokia, tai nuvažiavus buvo dar šiek tiek sunku. Bet mano po mėnesio jau suprasdavau trenerį, nes jis treniruotės vyksta ispaniškai, ten Ispanijoje visada. Tai po kokio mėnesio jau suprasdavau trenerį, o paskui po pusmečio kokio atvyko pas mus vienas islandas, irgi jis ispaniškai nemokėjo, bet aš jam jau sugebėjau ir vertėjaut, ką treneris sakydavo, ką, ir šiaip mieste, tai jo, kažkaip greitai pagavau, tą ispanų kalbą nėra. Tie pradmenys nėra sunkus, jeigu nori giliau, ten gramatiškai šnekėti labai, tai aišku sunkiau, bet pradžia ta nėra labai sunkiai. O tau geriau sekėsi ispaniškai ir Sedekerskiui, kai tada Hueskai buvo. Aišku, Sedekerskis gal tai tau buvo Ispanijoje. Jo, jis ja. Kiek na 15 metų Ispanijoje, tai jis ir mokyklai ten mokės, tai a, jo. Tai jis, tada viskas jo, aš. Jis tikrai geriau. Ja. Jūs tada žaidėt kartu, paskui Nevėžį dar žaidėt kartu, ne? Jo, su Tadu mes Ispanijoje pažaidėm, susipažinom, ten susidraugavom ir paskui, jo, jis buvo Burgose, jam ten nelabai sekėsi, tai jis ieškojo, kur atvykti, tai manau, aš irgi prisidėjau prie to, kad jis atvyktų į Kėdainis, nes jis irgi manęs klausinėjo, kaip treneris, Cvirka, kaip ką, kaip situacija. Tai jo, tada Kėdainiuose kartu žaidėm su Tadu. Ir Hueskui dar tada žaidė kartu Goranas Uskičius iš Jonavos dabar. Taip. Geras. Su Goran irgi vis draugavo. Tai jo, ta komanda labai gera buvo, gera atmosfera dabar irgi. Keli žaidžia ACB žaidėjai, tai gera komanda. Kaip tau Uskičius, pavyzdžiui, šį sezoną atrodo? Nu, gerai, tikrai gerai. Jis panašiai žaisdavo ir tada, kai mes kartu žaidėm, tie jo pasai visi rezultatyvus partijimai. Dabar nukrito vidurkis, bet vienu metu buvo... 5 gal buvo. 6,7 buvo vienu metu, man atrodo, jo. Nu jo, jis man tikrai pratingas žaidėjas. Gal kažkiek ir treniruotėse pritingi ten, palaksti daugiau.
Jo, jeigu ne ta jo gynyba, tai galėtų, manau, dar aukštesniam lygiu žaisti, nes tikrai protingas žaidėjas, puikus ir jo, kartais jo pritrūksa jam to noro gynyboje kartai. Nes jis pernai ir su Jamelu Morrisu žaidė vienoje komandoje, jo, irgi. Vokietija, jo. Jo. Jo, tai grįžai iš Ispanijos į Nevėžį, į Kėdainius. Pas tavo Instagram'e dar yra nuotrauka, kur su Nevėžiu atvažiavai į Panevėžį pirmą kartą žaisti. Man atrodo, dar kažkaip rašiai gražiai, kad po 10 metų pirmą kartą Panevėžį žaidi. Koks jausmas tada buvo sugrįžti į Lietuvą, apskritai žaisti po Amerikos, po Ispanijos? Jo, tai aš visada, aišku, įbūnant jaunam svajonė buvo žaisti LKL, nes vis tiek čia kai sportuodavom, mes su draugais. Panevėžyje eidavom į sporto rūmus dar, tai gali įpilti. Jo, į sporto rūmus eidavom, nes sportuodavom pas trenerį Prokuraitį. Ir jis tuo metu buvo, tuo metu vadinus Panevėžys, man atrodo, Panevėžyje aukštaityje. Bet 2004-2005 metus. Tai jo, vis laik sėdėdavom už žaidėjų suoliukų, ten pabendrausiu žaidėjus, tai tokia ir svajonė būdavo, kad ir Panevėžy žaisti kažkada ir... Kas tuo metu žaisdavo Panevėžyje, atsimeni? Tai atsimenu, Gaidamavičius buvo žaidėjas tada, Sirtavičius žaisdavo, toks Giedrius Jankauskas. Užsieniečių irgi būdavo privažiuoti, vaikams jis laiką būdavo gražu į tuos jodukus pažiūrėti, kaip jie dėlioja į krepšį viską. Tai jo, mūsų draugais vis laik svajodavom, kaip mes čia už Panevėžį žaisim, bet visada treneris sakydavo, kad čia labai nedaug žaidėjų, papuola į tą LKL, tai jo, vis laik ta svajonė būdavo ir labai buvo džiugu, kai teko pažaisti to ne tik ir prieš Lietkabelį tada už Nevėžį, bet ir to dar smagiau buvo, kai sugrįžau Panevėžį, už Panevėžį žaisti. Tai jau toks buvo vienas iš svajonių išsipildymų ir tai va. Nu, gražu labai, iš tikrųjų, taip atsigerk. Ištrošau ne. Jo, Nevėžis ir Lietkabelis tada toks irgi nemažas šuolis, reikėtų sakyti, žinai, nu, baigė NCAA žaidėjai, ne, tada Ispanijos antra lyga, LKL'as, ir tada atėjau į klubą, kurį žaidžia Europoje, žinai, turnyre, tais metais plauk. Ta čempionų lygos atrankoj žaidėm, bet patekom į čempionų lygą, jo. Koks tas buvo skirtumas lygio? Nu jo, aš kiekvienais metais pas mane tie lygiai vis augdavo, tai tikiuosi dar irgi, nes to dar kol kas nežemėja lygiai, tai tas yra labai gerai. Bet jo, mes, kai Nevėžį žaidžiau, mes žaidėme to FIBA Europo taurėje, tai šiek tiek su to europiniu klubiniu krepšiniu teko susipažinti. Ir tada, kai su Lietkabelio FIBA čempionų lygoje žaidėm, tai irgi. Iš kart pasijautė, kad tas lygis yra dar aukštesnis ir aš, aišku, kažkiek gal buvo minčių, ar aš čia atlaikysiu tą lygį, ar kaip man čia seksis, bet viskas buvo gerai. Atsimenu ir čempionų lygoj gerai pasirodžiau visai ir padėjau komandai patekti rinktamasis ir paskui kitais metais dar aukštesniam lygį, Eurocupą patekom, tai irgi vėl buvo minčių, ar čia kaip mum pavyks, kaip čia pasirodysim, ar aš esu geras žaisti Eurocup, ar komanda gera, tai visokių minčių buvo, bet kaip matom, viskas yra gerai ir tikrai esam geram lygiai ir tikiu. Ir čia vėl, žinai, apie tave, tų antraščių galima prirašyti nuo karjeros pabaigos iki kažkur, ne, iki rinktinės, iki Eurocupo, iki žodžio, iki Eurolygos gal vieną dieną. Gal vieną dieną, dar niekad nevėlų, kaip sakant. Jo, dar viena tema iš tavo, kaip sakant, gal pomėgio, taip reikėtų sakyti, kalbėjom apie pasiekimus tiek sporte, tiek moksle. Tavo vienas pomėgis yra futbolas, ar aš teisus šitoje vietoje? Taip, teisus tikrai ir man patinka jo žiūrėti, stebėti, sekti sporto, futbolo tiksliau, tai... Ir tavo komanda palaikoma yra? Borussia Dortmundo. Kodėl, klausimas pirma? Man patinka tiesiog jų modelis, kad jie
kaip sakant, daug neišlaidauja, nesiberka tų žvaigždžių, tiesiog labai gerą akademiją turi. Bando tos talentus nugvelbti, dar kai jie yra jauni ir juos tiesiog labiau išugdyti ir suteikti jiems tą trampliną į dar geresnius klubus, nežinau, algas ir taip toliau. Tai man patinka tas jų modelis ir tiek. Ir turiu puikius fanus, puikų stadioną dar. Dėja, neteko apsilankyti stadione, bet tikiuosi, pavyks kažkada. Bet kituose stadionuose yra tiek apsilankyti. Jo, kituose tikrai yra. Jo, esu buvęs ir pasaulio futbolo čempionate, ir Europos, ir Premier lygoj, ir La lygoj. Tai tekia. Kur geriausias buvo experience'as, ta geriausia patirtis? Sunku šiaip lygint, bet patiko. Buvom Europos čempionate dabar su žmona Budapešte, kai vyko 20-tų čempionatas, bet 21-ais metais vyko, nes dėl koronos. Tai Budapešte buvom, kai žaidė Portugalija prieš Vengriją. Ir tuo metu, kaip tik dar būdavo tie žiūrovų limitai visi, dar tai viskas dar nebuvo pilnai atsidarę, bet Budapešte tuo metu jau 100% leido žiūrovus eiti į areną, tai į stadioną, tai ten apie 60 000 žiūrovų buvo. Žaidė Portugalija jo prieš Vengriją, tai puikios rungtynės ir šeimininkai tikrai gerai atrodė ir palaikė. Ir galų gale Portugalija 3-0 laimėjo, tai ir pamatėm įvarčių ir jo buvo labai puikia atmosfera. Nu, tas smagiausia turbūt, kad įvarčių pamatėm, visą laiką. Būna kiti nuvažiuoja įvarčių. Kažkur ir baigėsi ten 0-0. Ir mes sėdėjom kaip tik prie tų vartų, kur buvo įvarčiai, tai dar Cristiano du įvarčius įmušė. Tai... O rinktinių futbole ką palaikai, vokiečius? Jo, šiaip, kadangi Borusiją palaikau, tai ir vokiečius palaikau, nes jau nuo mažų dienų mano tėtis tu verslą daro Vokietijai šiek tiek, tai aš irgi jau nuo mažų dienų vykdavau į Vokietiją su juo vasaromis, tai kažkaip man ta Vokietija patiko ir jos palaikau. Borusija neblogai stovi dabar, man atrodo. Šiuo metu, jo, dalinasi pirmą vietą, pirmą antrą su Bayernu, tai jo, labai po to pasaulio čempionato jie kol kas be pralaimėjimų 9 išėlės pergalės. Tai, okay. Tai žiūrėsim, kaip gali išverst Bayerną, kaip galvoji. Tai žinoma, kad gali, reikia tikėti. Nu, palauk, ten sezono pradžioje šitą Berlyno Union stovėjo pirmą vietą kažkurį laiką. Jo, jie kaip tik praeitą turą prieš Bayerną gavo, tai dabar tritį stovi. Tai. Ir aktyviai sėki, kaip matau. Jo. Bandžiau prigaut čia, bet... nepavyks. Nu, Union, ten irgi įdomi šiaip istorija, žinai ten, kad jie... Aha, jie žaidė ten toj trečioj Bundeslygoj, ne per seniausiai, tai ir iškilo, kilo arba... Iškilo. Ir aš ten kažkaip skaičiau, kad ten fanai patys rekonstravo stadioną, net tokiam lygiai kažkaip. Jo, aš irgi ten labai nesidomėjau, bet girdėjau, kad fanai ten jo patys iš savo, vos ne už savo pinigus ten prisidėjo prie klubo išlikimo. Tai tas vokiškas modelis, man atrodo, patinka tau tiek futbolo, tiek krepšinio spėčių. Palaikymo, bendruomenių ir panašiai. Jo, šiaip tikrai jo, patinka, kad ten į fanus daug dėmesio klubai skiria. Kas tikrai yra džiugu ir krepšinio komandos irgi tenai yra tikrai krepšinio lyga stipri. Tai labai, labai gerai ir matosi, kad jie, nežinau, mes žaidėm prieš Ulmą šiemet. Tikrai arena labai gera buvo, gal žiūrovų nesusirinko per daugiausiai, bet matosi ten, kai video žiūrim, pavyzdžiui, kad į Vokietijos lygos šventinės, tai vos ne visada ten būna pilna arena, tai gal tos Europos dvikovos jiems nelabai yra įdomios, bet bent jau vietiniam fronte, tai fanai tikrai palaiko, nors aišku, ten futbolas pirmoji vietai, krepšinis gal net ne antroji ir ne trečioji, bet vis tiek ta fanų kultūra yra smagi. Nu čia, ką kalbam, futbolas dar su kitu tavo hobiu susijęs, čia taip bandau pereiti prie, ko dabar? Prie kelionių. Ai, na gal šiaip kelionių. Kelionės. Kiek žinau, mėgstat pakeliauti šiaip, ne tik kažkur po pasaulį, bet ir po Lietuvą. Jo, su žmona mes mėgstam pakeliauti ir po kuo daugiau Lietuvos miesto aplankyti irgi norim. Kiek jau apvažiavot? Lietuvoj
25 miestai aplankyti ar miesteliai, tai, tai vis... Bet čia jau kur gradai nuvažiuojat, pabūnat? Jo, tai kokį... Ne šiaip, kad pravažiuojat. Ne, ne, tai jo, kad, kad, kad kokį ten kavinę, restoranėlį nait, pažiūrėt, kas ten populiariausia, kokį parkelį pasivaikščiat. Tai, tai, tai va tokie įdomus, įdomus dalykai mums, nes aišku, pasaulis, Europa turi gražių vietų, bet ir Lietuva tikrai irgi turi gražių vietų, nes norim kuo, kuo daugiau aplankyti. Aišku, sezono metu nelabai, nelabai pavyksta, bet, bet stengiamės, stengiamės kuo daugiau. Čia gal šitas atsirado, kad, nu, tavo asmeniškai gal atsirado, kad nebuvai daug metų Lietuvoje? Galbūt ir dėl to, jo, nes visą laiką būdavau ten Amerikoje ir Ispanijoje, tai 9 metus prabuvau ne Lietuvoje, tai kai grįždavau į Lietuvą, būdavo ten kelių mėnesių tarpas, ten vasarą, mėnesių mėnuo ar 2 mėnesiai max, tai norėdavos pabūti ten, kur, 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 kur šeima, kur draugai, tai dažniausiai būdavo Panevėžys ar ten Vilnius, tai, tai, tai tų mažesnių miestelių nelabai tekdavo aplankyti, tai, tai jo, nes stengdavus išnaudoti laiką kuo produktyviau tuo, tuo, tuo laiku, bet, bet jau dabar, kai kaip visą laiką Lietuvoje, tai galim ir kitur nuvykti. Kur įdomiausia vieta Lietuvoje, ką taip atradot, bet gal netyčia atradot? Ar... Taip, jeigu reiktų parekomenduot kažką, žinai. Jo, šiaip, kas mums patiko, tai aišku, čia nebus toks keistas atsakymas, bet Nidoj mums labai patiko, nes irgi, nors žmona yra iš Palangos, bet, bet Nidoje kažkaip niekad nėra buvus. Tai mes savo po vestuvių, savo medaus mėnesį praleidom Nidoje ir tikrai, tikrai labai ten yra tokių gražių vietų. Ir ten tikrai galim ir užsieniečius draugus nusivežti, jeigu kas nors atvyksta, kad tokia kitokia ta aplinka. Tai, tai jo, Nidoje patiko ir šiaip Biržai labai... labai gal toks neatskleistas Lietuvos kampelis, nes mes ten ir savo vestuves turėjom. Ir jo, tenai tikrai yra gražių ir spūdingų vietų, ten Biržų dvaras, Biržų pilis, Sodeliškio dvaras, ten kur mes savo vestuves šventėm, tai ten ir technikos muziejus, ir amatų muziejus, ten labai, labai rekomenduočiau nuvykti žmonės, nes tikrai galima daug, daug išmokti apie Lietuvos istoriją. Ir šiaip pamatyti, kad žiūrėt, Biržo tiltas yra ilgiausias tiltas per ežerą Lietuvoje. Net dabar tiksliai nepasakysiu kiek, bet ar tik ne 500 metrų gal tiltas per ežerą. Bijau dabar pamalot, bet jo, jo Biržai labai, labai mums irgi patinka. Aš galvoju, žinai, kas įsijungia čia klausyt ir žiūrėt, galvodami, kad bus krepšinio podcastas, bet kalbam dabar apie futbolą, apie kelionės. Ja, bet nu, labai įdomus, tai jums šnekėtų, patinka žmogus. Jo, kelionės, sakai, vat, gražių vietų, bet vis tiek turbūt, kaip yra tas pasakymas, visur gerai, bet namie geriausia. Nu, tai. Pritari šitam posakiui. Jo, pritariu, ir aišku, tie namai galėjo susikurti bet kur. Tai mes dabar su žmona esam Panevėžy, aišku, mums čia viskas patinka, viskas gerai. Bet ir neatmetam galimybės, kad kada nors čia nebebūsim, bet aišku, viskas kol kas gerai, nes čia kamščių nėra, prekybcentrių yra pakankamai, viskas ko reikia. Galima tiesiog gyventi savo gyvenimą ir tiek, tai tas tikrai labai gerai. Jo, tai tavo dabar čia ketvirtas sezonas. Jo, ketvirtas. Ne, tris pilnus. Ketvirtas dabar, jo. Sakai, bus penktas? Nu, tai pagal kontraktą turėtų būti. A, dabar... nes pernai vasarą pasirašė 2 metų kontraktas, bet ką būtų, tai aišku, ten ta... išpirka yra viskas įmanoma, kad ir nepasiliksiu, bet planuoju pasilikti, nes vis tiek čia ir patinka, ir man, ir tikiuosi komandai patinka, kad aš esu. Aš manau. Ir fanams, stengiamės su fanais pabendrauti, kiek įmanoma, ir tiek, tai ir manau. Ir jiems patinka, ir man patinka, tai kol kas permainų neieškom. Bet prieš sezoną buvo variantų kažkokių kitokių dar, kur kas siūlė?
Kalbų buvo, bet tokių konkretaus nebuvo. Aš visada, kai esu be kontrakto, visada noriu kuo greičiau pasirašyti tą kontraktą, kad vasarą būtų ramesnė ir nereiktų ten panikuoti ir taip toliau. Tai Lietkabelis parodė tą susidomėjimą iš karto, vos kai sezonas baigės. Jau kitą dieną jau pradėjom šnekas ir tada su žmona šikome į Ameriką ten porą savaičių palsėti, tai nieko per daug negalvojom, bet tada, kai grįžom, ten kelias dienas dar pagalvojom, tų konkrečių kitų pasiūlymų nebuvo. Tokių, aš susidomėjimo buvo iš kitur, bet sakau, Lietkabelis parodės, kad norim manęs ir aš čia norėjau likti ir žmonai gerai, tai daug labai nesvarstam. Kiek trenerio faktorius sužaidė? Tai aišku, davė nemažai, nes trenerių, kiek jis Lietkabelį, tiek treneris Čianakas čia yra, tai su juo mes gerai sueinam, jis žino, ką iš manęs gaus, aš žinau, ką galiu padėti jam ir jo, tai trenerio faktorius daug irgi prisidėjo, kad čia likau. Aš taip galvoju, nesu turbūt girdėjęs, kad kažkas kažką blogai pasakytų apie Čianaką. Nu jo, jis toks... Iš žaidėjų. Jo, jis žaidėjų treneris yra. Tai aišku, viešai niekas nieko blogai daug nesakys. Bet kad ir ne viešuose pokalbiuose. Nu jo, bet šiaip tai jo, jis toks žaidėjų treneris, tai jis visą laiką daro tą, ką žaidėjai nori. Tai, nes jis pats buvo žaidėjas, jis tikrai supranta, kas vyksta, kad ir žaidėjai nėra šventi. Kad irgi turi savo visokių kaprizų ir neigiamų dalykų, bet jis viską tą supranta, bet ir jis leidžia žaidėjams jaustis kuo geriau aikštelėje ir už aikštelės ir tai tas labai, labai gerai. O pats žaidimo stilius, kiek tau jis tinka ir patinka? Taip, Čianakas propaguoja tokią agresyvę gynybą, tą vadinamą step-out, kas man yra mano arkliukas. Tai... Yra šiaip, kas kritikuoja tą step-out gynybą, sako, kad gal per dažnai jie čia naudoja, ką tu į tai? Nu, tai aišku, nėra gerai, kad tu vien tik vieną gynybą turi, bet mes turim ir zoninę tą savo gynybą ir kartais ir kitokių panaudojam. Bet jo, aišku, kai eini vienu keliu, kaip užsimerkęs, kaip sakant, tiesiai, tai nėra gerai, visada reikia prisitaikyti prie varžovų, kaip sakant. Bet tas stepatus tiek mums atnešė ir daug pergalių, daug visko, tai yra sudėtinga gynyba, bet kai komanda visi 5, arba 12, reikia sakyti, žaidėjų, tą atidirba, turi, žino, kas kur bėgs, kas kur stovės, tai ta gynyba yra puiki. Tiesiog reikia daug laiko, kad ją atidirbti ir šlifuoti. Tai va. Nu tai biškiai, atėjom vėl prie krepšinio. Galim dabar vėl truputį gal nueiti dar į šoną. Dar apie patį Panevėžį. Čia jau artėjom prie pabaigos. Man atrodo, mes čia kai rašinėjom, kaip tik rinkimai vyksta. Neklausiu ten, žinai, manau, kad tu balsavai. Nu, jeigu ne balsavai dar iš ankstinės, tai balsuosi tai tikrai. Tai sakmarin balsavimą. Pilietiškas esi žmogus. Taip. Bet pats kada nors galvoji, kad būtų įdomi šita veikla ar nelabai, nes nu, būna tokių žinai replikų, kad va, čia Gabas Panevėžio meras galėtų būti. Jo, čia mane kiti ir Panevėžio Jankūnų vadina. Aš tą turiu omeny. Jo, bet čia daugiau juoko forma, manau, kad politika, politika ne man, nes kažkaip, nežinau, ten reikia daug ir meluot politikoje, ko aš nemoku. Nu, tai aš galvoju, tu per geras tiesiog visi žmogus. Jo, tai. Tai turbūt ne man yra politika, nes nežinau, kažkaip ne. Gal, aišku, niekad nežinai, gal gyvenimas prives prie to, kad eisiu ten kokią tarybą, nežinau, ar kažką, bet... Bet dabar, kai pagalvoju, tai manau, kad ne. Žmonėms patiktų, man atrodo. Nu, jeigu žmonės norės, žmonės prašys. Tavo ryšys šiaip geras su fanais, labai, man atrodo.
Nu, manau, kad jo, ir kad aš jiems patinku ir man jie patinka, kaip jie palaiko ir stengiamės ir pasišnekėti ir kai tiesiog vaikštį po miestą, po parduotuvės, fanai kartais prieina, pasišneka, tai smagu, kad atpažįsta mane ir taip toliau, tai ką dar surinkčiau kažkiek balsų, jeigu eičiau. Tai. Aš dar kol įpilsiu vandens, papasakau, kaip tau atrodo daugėja palaikymo šiaip Panevėžy ir šiaip apskritai Lietuvoj krepšinio palaikymo. Nu, matom dabar važinėja, fanų grupės visokios. Nu jo, šiaip Panevėžy jau matome, kad daugėja per tuos, jo, nuo mano pirmo sezono iki dabar, tai tikrai jaučiasi, kad padaugėjo fanų. Aišku, ta Kalnapilio arena nėra dėkinga, nes nežinau, garsas sugeria, ta strekas gal ar ką, tai norėtųsi, kad daugiau būtų to visko, bet vis tiek matosi, kad ir skaičiai rodo, kad fanų daugėja, tai tas tikrai yra džiugu. Ir kad į išvykos atvyksta labai yra labai smagu, dabar, pavyzdžiui, kaip Pasvaly žaidėm, tai jautėmės realiai kaip namie, nes daug privažiavo ir estų netgi privažiavo, bet ir mūsų Lietkabelio fanų privažiavo daug, manau, tikrai buvo daugiau su Panevėžio Lietkabelio maikutėm negu su Pasvalio, tai jo, ir kitur atvažiuojate fanai. Palango irgi buvo panašiai sezono pradžioje, man atrodo. Jo, atsimenu Palango, jo, kaip ir kartu žaidėm irgi, tikrai jie mums padėjo. Jonavo atsimenu irgi nemažai prisirinko ir labai džiugu, kad ir Rumunija atskrido nemažai fanų, kai skridom visi kartu, tai jo, tas jaučias, kad palaikymas auga ir tikiuosi jis ir toliau auks. Jo, čia dar tavęs klausiau, žinai, prieš pradedant, apie ką pats norėtum pakalbėti. Tai tu sakai, kad apie tai, kad žmonėms ėjimas į areną, pavyzdžiui, taptų kultūra ir pramoga. Jo, tai kaip, tas... Kaip tu galvoji, kaip tas turi susiformuoti ir čia turbūt turi skritai šiek tiek mentalitetas pats pasikeisti mūsų kaip tautos? Jo, nes man, pavyzdžiui, kai buvau Ispanijai, man patiko tas modelis, kad aš antrojo lygo žaidžiau, bet labai, nu bent jau kur žaidžiau toje Palencijos komandai, tai vos ne visada būdavo sold out, tai ten iki pilna arenos rengo, ten apie ten gal 3000 žmonių, bet vis tiek jie eidavo į tas, tai ta Ispanija kultūra, ta tokia, kur žmonės tiesiog eina, kaip jiems ten, aišku, svarbu, ar komanda laimė ar pralaimė, bet jie tiesiog, kad ten, kaip susitikti su draugais, ten išgerpo kelis aliukus ir tiesiog kaip iškraut savo emocijas ir praleist laiką su šeima ar su draugais, kaip sakau, tai va tas man Ispanijai patiko, kad visi tuo sportu gyvena, aišku, ten futbolo dar daugiau, bet krepšinis irgi jiems smagus, ypač tose mažesnėse miestuose, kur daug tokias, nėra ką veikti. Ta tokia, sakyčiau, futbolo palaikymo kultūra labiau, jo, kur... Nu jo, jo, jo. Toks tiesiog, match day ir... Jo, kai ten eina prieš rungtynės kažkur, naina visi, pavalko, eina ir rungtynės kartu, tai va tas norėtųsi, kad ne tik Panevėžy, bet viso Lietuvoje, kad ta kultūra tiesiog tokia būtų, kaip kad ir kažkas panašaus su Žalgirė dabar vyksta, kai Eurolygos rungtynės tiesiog eina žmonės ne tik krepšinio pažiūrėti, bet kaip renginį, kaip toks kietas dalykas, kad nueiti į areną, ten įsimest nuotrauką, kai nors į Instagram ar Facebook, tai va tas. Ir kad ateit ne būtinai krepšinio pažiūrėti, o tiesiog pabūt su draugais, su šeima, su kolegom. Ten gali kažką pareikau, tų emocijų, kaip sakau, išsikraut, paplot. Tai va, tas man ir turėtų būti, manau, būtų labai pozityvus dalykas. Aš galvoju, kad mes einam link šito po truputį ir nu, kada nors ateisim. Po truputį einam, tikrai, tai tikrai. Tai visai jau pabaigai, sakiau, esi geras žmogus, protingas, nu čia tave giriu jau netgi šiek tiek. jo, bet tuo pačiu dar ir esi socialiai atsakingas, nu ką sakiau, ir pilietiškas, ne, ir su žmona kartu aplankot vaikus, darot akcijas visokias, ne tik ką klubas daro, bet ir patys inicijuojat. Sveikintini tokie gražus dalykai, iš kur tas pas tave
atėjusios tos tokios vertybės? Nežinau net iš kur, bet jo, šiaip stengiamės su ir aš, ir su žmona kartu ten aplankyti vaikus ir ten padovanot, ten būna visokių akcijų, ten prieš kalėdas ypač ir šiaip tiesiog nebūtinai prieš kalėdas, kur gali nupirkti vaikams dovanų ar kažką. Tai jo, mano žmona gal, jo, nu, užaugo tokioj, ne tokioj turtingoje aplinkoje, tai irgi supranta tą kaip vaikams gali būti sunku. Tai irgi labai stengiasi padėti kitiems ir aš irgi gal iš tų akcijų pats tada, kai eini daugiau pas tos vaikus su komanda, tada pamatai irgi, kas vyksta, kaip tiems vaikams sunku, tai norisi padėti. Jo, nes mes jau nuo Amerikos laikų, ten irgi su komanda vykdavom visokius ten vaikų namus ir taip toliau. Tai ir kai pamatai tų vaikų džiaugsmą, kai atvyksti jos aplankyti, tiesiog nebūtinai jiems dovanų, irgi nebūtinai reikia, tiesiog jisai pasišneikia ar kažką, tiesiog. Tai tas džiugu, kad mes, kaip atrodo, tu nesi paprastas žmogus, bet kažkam tu esi kažkoks, nežinau, idealas, ar kaip pasakyti, ar šviesulys kažkoks, nežinau, kaip įvardinti, bet autoritetas, jau. Autoritetas, va, tai kažkaip kartais to mes nesuprantam, kad mes galim padaryti kažkam tokią įtaką, ar praskaidrinti dieną, bet mes tikrai galim ir manau, kad nereikia net būti krepšininku ar populiariu žmogum, kad tą padaryti. Tai gali bet kas tai padaryti. Tai ir nereikia kažko labai daug tam. Jo, tikrai nereikia daug. Kartais užtenka tiesiog nueiti ir pabendrauti su tais vaikais ar paprastai žmonėm. Tai jo, kažkaip tiesiog tas ateina natūraliai ir stengiamas toliau tą puoselėti. Man atrodo, gražiau negalim pabaigti su šitokiom gražiom mintim. Jo, tai ką, ačiū tau, Gabai, labai, labai smagus pokalbis gavosi. Man atrodo, įvairių temų palietėm. Žmonės galbūt atsirinks, kas jiems labiau įdomu, kas ne. Tavęs įdomu klausytis, tai manau, kad paklausysit pilno to mūsų pokalbio. Tai ką, Gabrielius Maldūnas, Benediktas Petkus, ačiū, kad žiūrėjo šį CNB Atlietkabelio podcastą ir iki kitų kartų. Ačiū.